vakarą, bet taip, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai Decathlon pristato antrąsias šio vakaro rungtynes Utenoje. Bendromis pastangomis su Toro kamuolį atsikovojo, ilgas perdavimas Kupšui, šis nuo lentos, rezultatas lygus. Sėkmingiausia praėjusiame sezone, kai Vovoras prisijungė prie Neptūno, tapo treneriu, Neptūnas nutraukė. Eina mažiukai gynėjai po krepšių labai giliai, tai tada jau sunku per tokius dėje permes. Orvalka. Puikiai užsibaigė, puikus perdavimas. Komandas labai daug akcentuoja, net nebejo jo tą žaidimą ir pataikymą iš toli, tai tas akcentas tikrai dedamas prieš kiekvienas rungtynės. Taip, praėjusiame sezone virš 40%. Torpas pasileidžia į priekį. Beniušis. Šį sezoną ir toliau negali pramesti dvitaškį. Navičius. Tas Pacevičius 2+1, jau ne pirmą kartą. Torpas. Perdavimas Torelikui ir pataiko Gediminas 11. Neptūno komanda 9 ryto išvažiavo į Uteną. Peručka į galo. Kamuolys pašokinėjo ant lanko ir krinta į krepšį. Toro prieš Pavelką. Šį kartą laimi Puerto Rikietis. Tomašas Pavelka, va taip reikia uždarinėti atakas. Ir atrodo, kad kažkiek Utena sugebėjo stabilizuoti padėtį, bent jau skirtumas nebekyla, nors dabar vėl nesusikalba gynybą akivaizdžiai ir dešimt. Beniušis prieš į Gailius. 2+1, Šarūnas Beniušis. Toks metimus susimeta. Jau 15 taškų, reliko sąskaitoje. Perdavimas į kraštą, Johnsonas siunčia oro bučinį. Keliauskas, relikas. LJ Torpas. Meta ir bėga kovo dėl šokus ir ten. Švieną. Ilgai išsilaikė į rorę. Atkovotas kamuolys polime ir 3 taškai. Nežinau, ar čia atkovotas. Tikrai iš to gyvena ir gali puikiai iš pakrepšių subaigti. Ramanauskas. Pirmieji. Dominikas Grynas. Ir kaip dabar žygis perskaito. Ką norės daryti Dominikas Grynas ir Beručka laisvės pelno kitus iš pakrepšio. Velka. Gailius išvestas metimo ir pataiko kapitonas. Iš žaidimo. Taip labai smagu žiūrėti šią jų tarpusavio akistatą. Deividas Gailius 3 tritaškiai iš eilės. Johnsonas Pacevičiui. O dabar jau buvo perimtas kamuolys. Ir 2+1. Ručka. Johnsonas. Iš kampo 3 taškai. Pabaiga. Klaipėdos Neptūnas iškovojo pergalę. Gražios rungtynės. Rezultatyvus krepšinis 99-92.